Sveiki atvykę į mano pirmąjį mano video vlogą. Šiuo metu tikriausiai nieko negirdite, ką sakau, nes verda virdulys. Išklausė mano žodžius. Šiuo metu sėdžiu virtuvėje, nes Paulius dar miega po vėlyvo vakaro kaip karaokės didžėjus. Bet galite matyti, kad man sunkiai sekasi atmerkti akis, nors jau atsibudau prieš pusvalandį. Na, taip jau kartais būna. Pastaruoju metu, va, pavyzdžiui, vis dar labai puikiai nemoku į kadrą, nei vesti pirštą. Bet pastaruoju metu, nesvarbu, kada norėčiau miegoti, bet atsikeliu visada pusę 9. Ir kas šiaip yra faina, nes man patinka ritmas, bet kartais tiesiog tai neturiu ką veikti, pavyzdžiui, ir labai norėčiau biškį būtų naudoti, tai būtų gerai neturėčiau tos spargalos atsibusti pasidarymui. O ne, saulis apsiverta. O ne. Oi, aš nenukritau. Pusryčiams ruošiuosi gerti kavos ir valgyti šitą nuo Pauliaus gimtadienio atlikusį tortą. Ne todėl, kad labai noriu, bet labiau todėl, kad reikia jį suvalgyti, nes sugės uogos. Ir šiaip tas pats tortas buvo padarytas todėl, kad reikėjo sunaudoti kažkaip uogas, nes jos sugės. Dabar žiūrovams užduodama mįslė, kokios čia yra uogos. Kol kas yra du variantai. Mėlynės arba agrastai. Irgi būna, kad kas nors iš kaimo atveža įvairiausių produktų ir tada stengiasi juos kuo greičiau suvartoti, kad nesugestų, bet galiausiai dažniausiai vis tiek tenka pusę išmesti. Nes man tai gan dažnai. Pusryčių tai sprendžiu su doku, kurį gavau iš Jorio ir Miglės dovanų. Na, pirmą su doku pavyko labai gerai, antrą medėje kažkaip atsirado 2-8, tai viena eilutėje. Galvoju, gal visai gerai yra susfeilinti iš pat ryto, tada taip tarsi pripranti ir nebėra baisu susfeilinti kitose dalykose, pavyzdžiui, gauti blogą atsiliepimą apie vertimą. Ko aš šiaip šiuo metu laukiu, nes šiaip nefainai ten šviesa. Tai va, nuo praeito trečiadienio visą šią savaitę, praeitą savaitę, verčiau tokius labai nefainus dokus, kur gan daug ko nesupratau ir net nežinau, kur ieškoti apie tai informacijos. Tai tiesiog nuo penktadienio iš esmės sėdžiu ir laukiu, kol kas nors pasiskūs. Yra labai geras jausmas. Dabar planuoju atlikti savo bandomą išsiugdyti įprotį sportą. Tai linkiu gero žiūrėjimo, jeigu čia kas nors matysis. Ai, bet man net neleis. Žodžiu, neteks jums pažiūrėti mano sporto, nes visas sportas yra apps'a. O jeigu aš žiūrėsiu apps'ą, tai man neleis filmuoti. Sorry. Nu, dabar man polisis tarp pratimų. Tai turiu pripažinti, kad man labiausiai patinka tie pratimai, kuriuos galima atlikti gulint. Ir vis dar turiu šnekėti tyliai, nes nors jau yra pusė 11, Paulius vis dar miega. Man rodos jau ilgiausia, kiek jis yra miegojęs gyvenime. Na, pasportavau, jaučiu kaip pilvo raumenys
Gerai padirbėjo. Raumenis. Oho, kokie apsai, nu tiesiog nuostabu. Aš kartais darau, kai pajaučiu, kad per daug laiko praleidžiu prie telefono. Tai pirmas 4 valandas atsikėlusi nežiūriu jokių socmedijos dalykų. Tai pasitikrinu paštą. Nu, ir galiu skaityti naujienas. Šiaip labai padeda, nes per tas pirmas 4 valandas labai daug ko galima nuveikti. Taip, esu šiek tiek nelaiminga šiuo metu, nes kai šeštadienį buvome ir Paulius gimtadienį išėję į lauką su Laisvu ir Martynu, tai sėdėjom ant tokio akmens prie upės ir mane, man rodos, apmyšo kažkokia skruzdėlė ir tas skaudėjimas vis atsinaujina ir primena man apie vaikystės traumas. Esu patyrusi su skruzdėlėm, nes kažkodėl vaikystėje tai tikrai labai dažnai tos skruzdėlės mane apmyšdavo. Bandžiau kad gaminti tokius kiaušinius duonoje. Deja, kadangi mūsų keptuvė yra nors ir val, bet gan sugedusi, tai gavosi labiau apdraskyti kiaušiniai. Ir kad labai gražiai atrodytų. Nu, bet ką padarysi. Taigi štai Paulius bėga iš kadro. O man metas antriesiams normaliesiams pusryčiams. Čia yra tai, ko nesuvalgiau iš pirmųjų pusryčių. Čia yra antrieji pusryčiai. Čia yra mano kiniška arbata, kuri nėra labai skani, bet kurios turi labai daug. Tai vis tiek geriau. Kol valgau, tai žiūriu savo... ką tu čia žiūri? Tai va, žiūriu savo vasaros guilty pleasure Love Island, kas šiaip net nėra labai guilty pleasure, nes aš nelabai jaučiuosi guilty žiūrėdama. Šiaip gan juokingas show. Tiems, kas nežino, kas yra Love Island, tai yra realybės show Britų, kur visus sumeta į kažkokį vieną namą ir jie turi ten krekoninti ir surasti savo porą. Tai tikrai nėra labai intelektualus šou, bet man tai itin patinka. Paulius liepė nufilmuoti, kaip po pusryčių valgau čipsus. Ir pats valgo čipsus. Aš tai prieš pusryčius valgau, tai man galima. Ta, kas vat, yra mūsų namų taisyklės. Bet nelabai skanus. Štų nerekomenduoju. Jau to, aš subaigsiu. Tikrai? Nesijaudink. Nežinoma, kompo iš vienos vietos į kitą pamečiu ausinės galą, tai nelabai fain. Manau, kad jis gal kažkas čia nukrito. Ne, nepanašu. Oh well. Teks pasiimti naują. Tengi aš jau kokius 4 metus naudoju tas pačias ausines, tai turiu daug visokių atsarginių dalių. Dabar bandysiu pasikeisti. Nežinau, čia kas nors matosi. Manau, kad šiandien atlikinėsiu tokius nelabai fainus, bet būtinus darbus. Pavyzdžiui, adysiu koinį. Nes priešingai nei normalių žmonių, mano koinas suplyšta per... Iš esmės, kai kiekvieną kartą jas užsidedu. Nes mano nagai yra kažkokie nesveikai aštrūs. Ir nesakykit man nuskirp nagų, nes aš juos skirpu ir dažnai, ir tai vis tiek nepadeda. Čia nebus garso, nes jeigu
palieku garsą pagreitindama, tai viskas labai traška. Tai... Bet panašu, kad voiceover... Radau tą ausinę šūdą, buvo po kompu tiesiog. Rašymui, tai nusprendžiau išgerti sidrą likusį iš Pauliaus gimtadienio. Tai kiek to Pauliu dabar metų? Penki. 29. Labai įdomu, kad skaitė 2-9, taip, kad būtų abu neteisingi, bet yra 2-9. Aš sakau 2-9, o ne 2-9. Na tai taip, bet vis tiek. Nu, tiesiog tada toks gaunasi ritmas. Parodik savo ausų plaukus. Savo parodik ausų plaukus. Neturiu ausų plaukų. Na tai ir va. O ne. Kodėl tu toks keistas? Tu kodėl toks keistas? Na, nes mane taip užaugino. O tu kodėl toks keistas? Aš esu visiškai normalus. Esu Edvardas... Basic tool rankis. Taip. Gerai, visiškai normalus. Ne. Atrodo, kad šitas gerimas bando būti aperoliu. Bet... Jo, bet jis tikrai yra lievas. Na, Jaris tai išgirs šitą blogą. Na, aišku, kitą artus jis gal greičiausiai nežiūrės, tai gal ir netaip svarbu. Ar aš prisidengus iš to gėrimo papasakos apie savo dilemą rašymą, nes aš rašau šiuo metu knygą ir joje yra dvi veikėjos, iš kurių viena man yra visiškai aiški. Ir man labai patinka rašyti apie ją skyrius, o kita man yra ne visiškai aiški. Ir aš bandau nuolat apie ją galvoti ir ten suprasti jos visą reasoningą ir panašiai. Bet man nesiseka, todėl aš jau labai ilgai atidėjinėjau būtent šitą progresiją, kai turiu rašyti apie tą veikėją, kurio nesuprantu. Taip tikiuosi, kad man šiam pavyks nors ką nors nudirbti šį kryptimį. Dar galbūt ką nors bus įdomu mano rašymo metodas, tai aš tiesiog išjungiu internetą, pasidarau telefoną ir valandą rašau be perstojo. Ta prasme, arba rašau, arba nerašau, bet nieko kito nedarau, tai jeigu tarkim nerašau, sėdžiu žiūriu pro langą. Dažniausiai vis tiek prašau, nes kažkaip jau atsėdi, tai why not? Tas atsėdimas yra sunkiausias. Išgėriau beveik visą tą bjaurių gėrimą. Tai parašiau gal kokius 3 sakinius, apie to, kad rašyčiau, pradėjau organizuoti mano ir Paulius vestuves. Tai gal ir nieko. Tipo, netobula. Netobulas sprendimas, bet... Pietums ragaujame už vakarykštį daržovių troškinius su sūriu ir nepabaigta. Paulius, nori kai ką mums pasakyti? Šis troškinys yra surūgęs. Jis skleidė tokį... Man tai jis yra labai skanus. Tokį greitinės kvapą. Tu nevalgysi. Žinau, bet tau jaučiasi tas pokytis bent jau. Ne. Man tai žiauriai skanu. Taip suvalgysiu tavo porciją, gerai? Aš dar pergausiu. Paulius atsisakė valgyti savo porciją, nes jam atrodo, kad tas troškinys yra surūgęs. Tai aš labai su dideliu džiaugsmu valgau antrą porciją.
Ups, numečiu telefoną, bet aš valgau antrą porciją, nes man atrodo, kad tas troškinys ne tai, kad nesurūgęs, bet šiaip žiauriai skanus, nes toks pats pastovėjęs, kaip ir turi būti geras troškinys. Štai skaitau knygą. Paulius valgo pica. Prieš tai užkandžiavo čipsais. Na, o dienos pabaigai. Klausau Herman Towną ir žaidžiu RimWorld. Čia vat labai įdomu. Galite pamatyti mano koloniją. Tada. Čia vat mano maisto sandėlis. Čia gyvūnai gyvena. Čia research facilities. Ten toliau visokie megamieji. Čia vat energiją gaminu. Čia va tie žeriukai, o turiu dar auksų išklotą pramogų kambarį, narkotikų gamyklą ir taip toliau. Paskutiniai dienos štrichai. Toothy taps. Žodžiu, ką tik buvau padarius jau, nufilmavusi pusę video, bet kažkaip sugadino failas ir man reikia viską pradėti iš naujo. Tai ačiū, kad žiūrėjote.